Kalba užkalnis. Sveiki, mano rėmėjai ir klausytojai. Eteryje 13 laida, o tai reiškia, kad mes perėjom į ketvirtąjį transliavimo mėnesį. Linkėjimai iš karantininio Vilniaus ir džiaugiuosi, kad blogosios naujienos regis jau artėja į pabaigą. Bent jau nuotaikos man tikrai yra tokios, apie tai tuojau pakalbėsime. Šiandienos pagrindinė tema – ar jau Rusijai ateina galas ir ką mes galime spėti atsigręžę į jos netolimą istoriją, daugiausia 20-ojo amžiaus istoriją, ar galima pasakyti, kad tai tie dalykai, kurie vyksta dabar, turi kažkokią tai neišvengiamą reikšmę. Be abejo, jokios 100% prognozės neduoti negali niekas, bet pasižiūrėjus į 20-ojo amžiaus istoriją galima pasakyti labai daug, nes istorija eina ratu ir daugelis dalykų kartojasi. Pirmiausia savaitės apžvalga, kas buvo pas mus Lietuvoje ir geriausias aprašymas būtų nieko ypatingai naujo nebuvo. Taip lyg ir niekur mes ypatingai nepasistumėjome. Buvo kalbų apie tai, kad kreivė kilimo lyg ir plokštėja, paskui pasirodė, kad jinai nelabai jau plokštėja, todėl kad tas plokštėjimas kreivės arba sumažėjęs naujų, arba mažėjantis naujų atvejų koronaviruso nustatymo skaičius, tai yra daugiausia dėl to, kad daugelis mėginių nėra tiesiog laiku tyriami. Tai yra, jeigu imsim daug mėginių, juos laikysim, marinuosim kurį laiką ir jų netirsim, tai natūraliai tomis dienomis, kai jų netiriam, nepranešim apie naujai atsiradusius ligonius. Dar kitas dalykas, be abejo, Seimas, mūsų parlamentas nesugebėjo be spektaklių padidinti atlyginimų medikams, dar kartą įrodydamas, kad yra absoliučiai neįgalus, kaip ir valdžia yra absoliučiai neįgali ir sugeba tik posėdžiauti. Apie tai aš nekėjau ir apie tai negėda ir pakartoti, todėl kad įprotis posėdžiauti ir tartis vietoj to, kad priiminėti sprendimus ir kažką daryti, yra labai labai ryškus ir niekur nedingsta. Kai kurie dalykai bandomi lyg ir tvarkyti, bet aiškiai matyti, kad sisteminė yra problema, kad problema yra neatsitiktinė, o iš tikrųjų tai yra sistema, kai niekas negali priimti sprendimo, kai kiekvienas valdžios atstovas pirmiausiai turi su kuo nors tartis. Ir tikriausiai ta sisteminė problema ateina iš paties viršaus, jeigu mes pažiūrėsim, net Gitanas Nausėda, kuris yra iškalbingas žmogus, kuris yra žmogus neieškantis žodžio kišenį ir tikrai turintis puikią kalbos dovaną, atsisėdęs į postą, kažkodėl tai mutuoja į žmogų, kuris skaito iš popieriuko visiškų biesdarių, netalentingų, nežinau, nenoriu sakyti pirmo kurso studento lygio rašymus, nes ten yra blogesni, ten yra blogo vyresnių klasių moksleivio rašinėlio lygis. Tai, ką jisai skaito, yra absoliučiai gėda klausyti. Mes matome prieš save, nesinori taip negražiai sakyti apie prezidentą, bet atsiprašau, bet primena kalbančią iškamšą arba manekeną, kuris kartoja kažkokius tai žodžius, kuriais pats netiki, ne pats juos rašė ir pats, jeigu jam užduotų klausimą, tai nežinotų, ką į tą klausimą atsakyti. Net kalbant apie posėdžiavimą, tai norėjau pastebėti, kad net karantino pratesimą pas mus beveik įvykdė. Tai yra, karantinas yra beveik pratestas, pirmadienį pasakė, kad pasakys trečiadienį. Tai čia yra simptomas ir čia yra viename sakinyje visa mūsų valdžios esmė. Kad pirmadienį pasako, kad apsitars ir trečiadienį pasakys. Taip, kad pirmadienį pasakytų, kad mes tik ką nusprendėm, to negali būti. Visą laiką turi būti dar daugiau pasitarimų, nes jie yra tikrai įsitikinę, kad viena galva yra nelabai gerai, o kuo daugiau galvų susės ir kažką pasitars, ir tada bus išbezdėtas teisingesnis sprendimas.
Tiesiog nuspręsti ir pasakyti jiems niekaip nesigauna, jie turi aptarinėti ir aptarinėti ir aptarinėti ir pasitarti ir užsidengti subinės, kad nedaug Dieve kas nors neliktų atsakingas už priimtus sprendimus. Prisiminkim netgi tokių dalykų kaip skrydžių iš išprotėjusios Baltarusijos, tos pačios Baltarusijos, kuri dar neseniai neigė koronavirusą apskritai, kur prezidentas sakė, kad gydytis reikia važinėjant traktoriais po laukus ir išgeriant 100 gramų šnapso. Netgi oro linijų skrydžių iš tos Baltarusijos jie negali paimti ir uždrausti. Ne, visų pirma, turi ministras užsienio reikalų Linkevičius pasakyti, kad mes galvojam, kad galbūt ir reikėtų uždrausti, bet mes pirma turim pasitarti. Nu, nieko negali padaryti iš karto, visą laiką turi tartis. Jie turi svarstyti ir tada galbūt priimti sprendimą dėl sprendimo priėmimo, kuriuo bus priimtas galimai kitas sprendimas dėl apsvarstymo ir tada jie nuspręs. Galbūt. Aurelijus Veryga, sveikatos ministras, buvo sumažinęs testavimą Vilniuje, kad iš trijų testavimo stočių liktų dirbti viena ir negalėjo niekaip paaiškinti, kodėl taip sugalvota. Kodėl yra tokia idėja? Ar visi ištestuoti, kurie turi būti ištestuoti? Ne. Yra tūkstančiai medikų, kurie dar netestuoti ir turi būti ištestuoti. Yra daug žmonių, kurie norėtų patys išsitestuoti, bet jiems neleidžia, todėl kad algoritmas netoks, pagal algoritmą jiems nepriklauso. Kiti žmonės skambina ir nori pasitikrinti ir juos bando atbaidyti visai ir sakyti, kad jeigu mes jūs ištestuosim ir surasim, kad jums yra tas virusas ir dar jūs nesilaikysit taisyklių, tai jums gali grėsti atsakomybė. Žmonės konkrečiai telefonu baugina, paskui negali paaiškinti, kodėl tai buvo sakyta ir sako, kad mes čia tik tai jiems pasakėm viską, kas buvo parašyta ant popieriuko. Mes taip visiems sakom. Čia yra geriausias pasiteisinimas, kai reiškia darai kažkokią tai nesąmonę ir sakai, kad aš taip visada darau. Maždaug atėjai į parduotuvę, apsivogiai, išėjai nesumokėjęs, tave pagavo, klausi, kodėl taip padarėjai. Tai aš visą laiką taip darau. Aš kiekvieną dieną taip darau, tai kodėl jūs dabar man klausimą uždavinėjat? Viskas čia tvarkoj. Tai čia irgi lygiai tas pats. Yra iš kažkokio tai popieriuko kažkas liepia skaityti nesąmonę, tą nesąmonę skaito žmogui ir paskui niekas negali išsiaiškinti, kasgi pagaliau atsakingas, kodėl, kai žmogus nori išsitirti, jį reikia paimti ir pabauginti. Taip kad tęsiasi nekoordinacija, melavimas ištisinis, melavimo taip yra daug, kad negali netgi žinoti, iš kurio galo tikrinti ir iš kurio galo mums meluoja. Mane šiandien paklausė, buvau vienos įrašinėti televizijos laidos ir sako, betgi vat, Verygos reitingai ir vyriausybės auga. Aš sakau, ar jūs tikrai žinot, kad auga? Gal jie auga tais pačiais skaičiavimais, kuriais dar prieš porą savaičių pas mus buvo pakankamai reagentų. Gal jie auga tais pačiais skaičiavimais, kai reagentų vieną dieną yra, o po dviejų dienų pasako, kad ne, nėra ir mes turėsim daryti pauzę. Kas gali tikėti tais skaičiuotojais, kai iš tikrųjų, na, sakykime taip, vyriausybė šioj krizinėj situacijoje iš tikrųjų yra pakankamai giliai nusmigusi į tokį konvencinį ir įprastinį melavimą, kas kelia labai didelį susirūpinimą, todėl kad aš jau Lietuvoj buvau atpratęs matyti, kad taip į akis nuolatos meluojama apie viską. Ir už tai pirmiausia turi būti atsakinga sveikatos ministerija, todėl kad sveikatos ministerija būtent nustatė tą dabar mūsų turimą melavimo šabloną. Tai yra meluoti kuo daugiau, meluoti ištisai ir dar kartoti melus, kol žmonės pradės jais tikėti. Aš tikriausiai dažnai pradedu pats sau atrodyti kaip sugedusi plokštelė, kai aš tuos pačius pavyzdžius apie melavimą visą laiką kartoju, kalbėdamas įvairiose televizijose, kviečiamas į laidas ir nelabai žinau, kodėl aš jų neturėčiau kartoti, todėl kad kol
vyriausybės atstovai neatsiprašė ir kol niekas nepasakė, kad taip aš melavau, aš sakiau netiesą ir aš už tai esu atsakingas, tai aš manau, kad tai nėra blogai to kartoti, todėl kad jeigu mes nekartosim ir užmiršim, tai paprasčiausiai pradės tie melai pagal vokiečių propagandos ministro Gebelso formulė, pakankamai dažnai kartojamas melas, ilgainiui pradės atrodyti tiesa. Nes jau dabar yra žmonių, kurie yra įsitikinę, kad yra pakankamai reagentų ir testuojama yra pakankamai. Jų paklausė, iš kur jie taip žino, sako, Veryga sakė. Tai galbūt dar ir dar reikia priminti, kad melas nepasidaro tiesa nuo to, kad jisai yra dažnai kartojamas. Problema tikriausiai, kaip jau pasakėm mes kitoje laidoje, kurią darome kartu su Rokiškiu Rabinovičium, tai yra laida apie psichiatriją ir psichologiją, mūsų dviejų feikinių netikrų daktarų laida. Tačiau kalbame apie visai nefeikinius ir visai rimtus dalykus ir mes nustatėm, kad problema yra ta, kad sveikatos apsauga ir kova su koronavirusu yra ko gero vienintelis rytis Lietuvoje, kur nėra jokios operatyvinės nepriklausomos kontrolės, jokio audito. Jeigu būtų auditorius, kuris kelis kartus per savaitę, o geriausia kiekvieną dieną pasisodintų priešai save Aurelijų Verygą, geriausiai numovęs jam kelnes ir paėmęs diržą, bet galima būtų ir taip pasisodinti ir paklausti tiksliai skaičių, kiek šiandien yra reagentų, kiek reagentų buvo vakar, kiek per dieną yra dabar patikrinama žmonių, kiek yra tų testų procesuojama laboratorijose, kokie yra laboratorijų pajėgumai, kokios yra atsargos kaukių, sakykime, ir dezinfekcinio skysčio. Ir paskui tas auditorius, jeigu galėtų, tai nuvažiuotų į ligoninės, nuvažiuotų į rajonų centrus ir ten paprašytų pateikti, parodyti, kur yra tie reagentai, kad juos parodytų, kad parodytų medicinines kaukės, kokios jų yra atsargos ir sutikrintų skaičius. Ir kad tie skaičiai būtų tikrinami pakankamai dažnai ir tada tikrai pasidarytų, na, pakankamai sunku meluoti. Todėl, kad jeigu nėra audito, tai neįmanoma tikėtis, kad bus sakoma teisybė, ypatingai tų žmonių, kurie linkia beveik patologiškai meluoti ir sakyti netiesą. Jeigu mes pažiūrėsim į didžiuosius, na, prekybos tinklus arba didžiasias įmonės, jos nuolatos tikrina viską. Jos tikrina, kaip ateina ir išeina pinigai, už ką yra pinigai pervedami, kas yra mokama ir kokiu pagrindu. Sandėliuose daromos dažnos revizijos ir tikrinama, kokios yra atsargos, kaip tai siejasi su išvežtų prekių važtarašiais, kiek prekių buvo prieš mėnesį, kiek buvo prieš savaitę, kiek yra dabar ir ar yra netitikimų. Ir tai yra pakankamai sudėtingas procesas, bet visur yra tie auditoriai. Jeigu vidaus auditas dirbantis pačioje kompanijoje nesusitvarko ir patys irgi linkia kažką tai slėpti, tai tada kompanija užsakinėja iš išorės auditorius, tai yra ateina kompanija, kuri visiškai neturi draugų tenai, o tiesiog tikrina ir uždavinėja visiems nepatogius klausimus. Dabar Aurelijui Verygai uždavinėja nepatogius klausimus tik tai žiniasklaida ir jisai visiškai neprivalo į juos atsakinėti, tai jisai tiesiog pakartoja, ką pamelavęs anksčiau ir varo toliau savo versijas arba savo išsigalvojimus, pavyzdžiui, tokius kaip testavime reikia padaryti pauzę. Kodėl reikia padaryti pauzę, kodėl jos reikėjo, todėl, kad nebuvo pakankamai reagentų, todėl, kad jisai apsimelavo 2 dienas prieš tai. Ir nėra jokio tikrinimo, nėra kas paima ir pasako, kad žiūrėk, skaičiai netitinka. Juo labiau, kai netgi yra prigaunami, sakykime, ligoninės direktoriai, kurie kažkodėl tai sandėliuoja vienkartinius drabužius, kurie turi būti pagal instrukciją sunaikinami,
ligoninės vadovas yra pirma nušalinamas, o paskui gražinamas į pareigas ir pasakoma, kad jisai nieko blogo nepadarė. Nors visa Lietuva matė tuos kadrus ir supranta, kad jisai darė blogai. Tai va, nebuvimas jokios kontrolės ir atskaitomybės sukelia tokius dalykus ir mes apie tai dar pašnekėsim, kalbėdami būtent apie pačią Rusiją. Bet tačiau, nepaisant tokios mano ilgos ir nelabai optimistinės įžangos, man kažkaip atrodo, kad mes iš šito chaoso nelabai ilgai trukus išeisim. Kodėl taip sakau? Todėl, kad žmonės matosi, kad pakankamai greitai adaptuojasi. Adaptacija Lietuvos žmonių yra tikrai pakankamai greita. Žmonės pradeda susigalvoti savo veiklas. Nelabai daugelis žmonių užsiima tokiais dalykais kaip prieš 30 metų, kai ten bankrutuodavo įmonės ir žmonės susėsdavo į badautojų vagonėlius prie Seimo ir laukdavo, kada jiems gražins pinigus už sportbačius, kuriuos jie pagamino 1,5 metų prieš tai, ir tokios įmonės vegetuoja, o žmonės gyvena iliuzijomis, kad viskas gal pasitaisys. Vienas iš labai gerų dalykų, kad žmonės iliuzijomis negyvena. Galbūt išskyrus mažą dalį tų žmonių, kurie nenori, sakykime, suprasti turistinių kompanijų ir nenori suprasti, kad jų pinigai gal ir nenuplaukia, bet yra įšaldyti labai ilgam laikui. Tai yra žmonės pirkę keliones kažkur tai, negalėjo išvažiuoti. Pinigų dabar jiems niekas negražins, nes tų pinigų kasoje nėra. Tie pinigai nuėjo visai kitur, tie pinigai nuėjo operatoriams, iš operatorių nuėjo viešbučiams ir avialinijoms. Tie pinigai bus įšaldyti ir tikriausiai jiems bus gražinti po kurio laiko, galbūt po pusmečio, galbūt po dar ilgesnio laiko, bet greičiausiai jie bus raginami panaudoti tuos pinigus kitoms kelionėms, šitoms neįvykus. Taip kad pinigai, na, gal ir nenuplauks visai, bet nepatogumo didelio bus ir palaukti reikės pakankamai ilgai. Tai šito nelabai daugelis supranta, bet likę žmonės, man atrodo, kad labai gerai adaptuojasi. Žmonės vykdo treniruotės nuotoliniu būdu per internetą, žmonės per internetą įrašinėja laidas, ne tik aš vienas įrašinėjau šitą laidą, bet žmonės įrašinėja laidas, interviu, pokalbius, pavyzdžiui, rytoj turėsiu laidą su Vytaru Radzevičiumi iš LRT radio laidą įrašinėsiu, jisai bus, kaip suprantu, tikriausiai bus savo sodyboje Dzūkijoje, o aš būsiu savo rezidencijoje Vilniuje, iš kur ir padaryta ši studija. Ir mes su Vytaru bendrausim ir padarysim laidą. Restoranai nesustojo, bent jau daugelis iš jų gamina išsinešimui, netgi tie, kurie anksčiau net nebūtų pagalvoję gaminti išsinešimui, žmonės susigalvoja naujų verslo modelių, kad tik nesustotų reikalai. Todėl, kad su pasidavimu ir nesėkme yra labai paprastas dalykas. Tu pralaimi tik tada, kai visiškai sustoji ir pasiduodi. Tada tuo momentu tu pralaimi. Bet kol tu šokinėji, kol tu krapštaisi, kol tu kažką bandai daryti, tol tu pralaimėjęs nesi. Čia yra labai paprasta taisyklė. Aš ją kartoju daug kartų ir apie ją rašiau savaitinėje skiltyje Delfi Plus, čia Delfi toksai mokamas produktas, kur aš rašau savo skiltį, kuri vadinasi kaip ištverti gyvenimą. Ir vienas iš dalykų, vienas iš įgūdžių yra niekada nesustoti, todėl kad kol tu nesustoji, tol esi praktiškai nenugalimas. Kaip sakoma, reikalai nesibaigia, kol jie nesibaigia. Galbūt būtent dėl tos priežasties mes irgi susiradom naują tokią veiklos šaką, tai yra siuntinėjom kiekvieną dieną ir siuntinėjom ne ant trijų raidžių, kaip jūs galėt pagalvoti, bet siuntinėjom per paštomatus knygas ir žurnalus žmonėms asmeniškai, daugelis su autografais, nes žmonės taip pageidauja, žmonės gauna saugiai iš paštomato į paštomatą.
su žmonėm nereikia susitikinėti, saugiai prieini prie paštomato, suvedi kodą, atsidaro durelės ir išsiėmi naują, o gal ir praėjusį Užkalnio žurnalą, kai kam patinka pasipildyti kolekciją praėjusiais numeriais, kuriuos jie praleido dėl vienos ar kitos priežasties, arba mano knygą. Tai jiems labai patinka tokie dalykai ir čia mūsų nauja veiklos rūšis, dėl kurios einam miegoti žymiai vėliau ir yra ryškus, baisus miego trūkumas, bet užtat daug žmonių gauna papildomai kažkokio tai skaitimo, kuris jiems labai patinka, mes gaunam šiokias tokias pajamas ir tai reiškia, kad verslas nesustojo, verslas sukasi, bedarbiai nesame nei mes, nei žmonės, kurie mums padeda, kurie mums dirba. Tai va, tokia optimistinė žinutė ir tikriausiai patarimas, kad jeigu nenorit, kad viskas sustotų, tai nelaukit nieko, o yra dabar jūsų atsakomybė ir jūsų laikas susigalvoti, ką daryti toliau. Jeigu dabartinis užsiėmimas neveža, jeigu dabartinis užsiėmimas jums nieko negali pasiūlyti išskyrus bedarbio pašalpą, tai tikriausiai yra pats laikas dabar, o ne rytoj susigalvoti naują užsiėmimą, nes juo už jus niekas nesugalvos. Netgi jeigu tas naujas užsiėmimas bus vairavimas Uberio arba Bolto, Uberio nepatariu, geriau gal Bolto, arba vežiojimas picų žmonėms į namus, arba kiti dalykai, bet tai yra tikrai geriau negu sėdėti namuose ir laukti, kadagi viskas baigsis ir ar mane priims atgal į tas pareigas, kurios kaip ir nutrūko. Čia dar vienas toks patarimas, jums nelabai patiks, bet aš turiu pasakyti, kad jeigu jūs nesate tikri ir galvojate, kad ir jums darbovietė pasakė, kai jūs paklausėt, ar mano darbas dar bus po krizės, ar mano darbas dar bus, kai baigsis karantinas. Ir jūsų darbovietė pasakė, žiūrėsim, matysim, čia reikės labai pasižiūrėti, kaip čia bus. Tai aš galiu jums praktiškai garantuoti, kad jūsų darbas jau nuplaukė ir jo tikrai nebebus, jeigu jums taip sako. Tai kad jeigu jūsų darbas būtų, tai jūs tikrai apie tai žinotumėt. Ir čia netodėl sakau, kad norėčiau jūs gąsdinti, bet tikriausiai norėčiau, kad nebūtų neprotingų ir nepamatuotų iliuzijų apie tai, kas gali atsitikti ateityje. Tai yra, jeigu turite abejonių ir jeigu kažkas tai atrodo, kad nelabai kas bus tame darbe, iš kurio jūs išėjote arba kuris išleido jūs neapmokamų atostogų, tai labai didelio optimizmo. To darbo atžvilgiu aš jums nepatarčiau turėti, aš atvirkščiai patarčiau turėti didesnį optimizmą ir pasitikėjimą savo jėgomis ir paieškas naujo darbo ir naujo užsiėmimo. Manęs klausia, kaip aš prisidedu prie krizės sprendimo, ar aš einu patruliuoti, ar aš einu savanoriauti ar dar kažką. Ne, aš manau, kad aš prisidedu prie krizės sprendimo, stengdamasis kuo daugiau dirbti. Ir kuo daugiau pagal išgalės mokėti žmonėms, kurie dirba man, ir kad būtų kuo mažiau gyvenime aplinkui, bent jau mane, kuo mažiau krizės ir kuo daugiau normalumo. Kiekvienas iš mūsų galime pradėti nuo savęs ir jeigu kiekvienas aplink save kurs normalumą, o ne krizinės nuotaikas, tai greitai ir visa visuomenė bus arčiau normalumo ir toliau nuo krizės. Tik tai taip šitas dalykas įvyks, nes turiu jums ding-dong, turiu naujieną, kad krizės už jūs niekas kitas neišspręs, tik tai jūs patys. Nebus taip, kad vyriausybė jums paskelbs ir pasakys per radiją, kad nuo pirmadienio krizė baigėsi ir vėl viskas bus gerai. Tokio pranešimo nebus, jeigu jūs jo laukite. Bus gerai tik tai tada, kai jūs pats atsikelsit ir pagalvosit, šiaip jau viskas sekasi gerai, man krizės nėra. Ir jeigu labai daug žmonių pasakys, kad jiems krizės nėra, nes nuoširdžiai tai pasijus, tai tada krizės ir nebus. Tai vienintelis būdas išspręsti krizę. O dabar pagrindinė tema apie Rusiją ir ar tikrai artėja jos galas. Paveiksliukas pačioje Rusijoje yra visų apžvalgininkų nuomonė tikrai nekoks. Šalies
pasakiau Vladas. Vadas Vladimiras Putinas yra bunkeryje. Bunkeryje patalpoje be langų, niekas tiksliai nežino, kur tai yra, spėlionių yra daug, tai aš jų nesakysiu, todėl kad akivaizdu, kad netgi labai patyrę apžvalgininkai, kurie žino visus tuos Putino kambarius ir patalpas, iš kuris anksčiau yra transliavęs, sako, kad tai nėra panašu nei viena iš patalpų, iš kuris yra kalbėjęs anksčiau, patalpa yra be langų, be jokios natūralios šviesos. Ir iš tenai, iš to bunkerio, jisai transliuoja pakankamai retai, kalbėdamas tokius, nepasakyčiau, kad nelabai ryšlius dalykus, jisai kalba pakankamai ryšliai, bet jisai kalba dalykus, kurie nelabai siejasi su Rusijos paprastų žmonių gyvenimu ir būtent tas dalykas daugumą Rusijos žmonių tikrai siutina ir glumina ir žmonės nesupranta, ką reikės daryti toliau. Putinas kalba tik apie tai, kad jisai valdžią perdavė gubernatoriams ir merams, jisai izoliuosis dar bent jau kokius porą savaičių, bet visi sako, kad skamba taip, kad lyg ir dar mėnesį kokį izoliuosis nuo visko. Jisai nežada žmonėms absoliučiai nieko, jisai nežada jokių išmokų, nei vienkartinių, nei kažkokio tai mokesčių nuolaidų atvirkščiai. Mokesčių inspekcija sako, kad reikia mokėti visus mokesčius laiku. Nesvarbu, ar tu turi iš kur paimti. Karantino oficialaus nėra, yra vadinamos apmokamos atostogos. Atostogas turi žmonėms apmokėti jų darbdaviai. Darbdaviai tikriausiai jau dabar nustojo mokėti. Kiek man teko girdėti, kadangi darbdaviai neturi jokių pinigų, kadangi yra daugelyje verslų nulinės pajamos. Tai jeigu tu turi nulinės pajamas, banko sąskaitoje yra nulis arba minusas, nes atėjo VMI arba rusiška sodra ir dar nudrožė pinigus į minusą, tai ką tu gali mokėti žmonėms? Tai tie atlyginimai nebus mokami. Gali žmonės atleisti ir jiems priklausytų išeitinės pašalpos, bet išeitinių pašalpų irgi nemokės, todėl kad neturi iš ko sumokėti. Tai mes čia kalbam tik tai apie legaliai dirbančių žmonės, jiems niekas nepažadėta. Dar daugiau niekas nepažadėta yra šimtams tūkstančių atvykusių iš tokių šalių kaip Moldova arba Centrinės Azijos Respublikos, ypatingai kokio Tadžikistano, sakykime, kurių yra labai daug Maskvoje, kurie atvyko dirbti juodų darbų, kurie atvyko dirbti statybose, kurie atvyko vairuoti taksi ir kurie, na, gal taksistai dar kai kurie ir turi darbų, bet tuos, kurie dirbo statybose, nes statybos sustojo, juos atleido iš darbų ir jie neturi nieko. Jie neturi nei socialinių pašalpų, bedarbio pašalpos jie jokios negaus, nes tai jie ten gyvena nelegaliai ir moka kiekvieną mėnesį arba kiekvieną savaitę vietos teisėsaugai kyšius, kad jų neišvarytų. Ir rezultatas yra, kaip ir buvo anksčiau per Rusijos didžiasias finansų krizės, per defaultus, kurie ne vienas iš jų nebuvo tokie baisūs, kokios pasekmės bus baisios dabar, bet jau prasidėjo maisto atiminėjimai iš žmonių prie supermarketų automobilių stovėjimo aikštelės. Tai yra kokia moterėlė išvažiuoja su savo vežimuku iš parduotuvės apsipirkusi maisto produktų ir prie jos automobilio, prie jos prieina ten 3 ar 4 tadžikai, jos nemuša, piniginės iš jos netiminėja, jos peiliais nebado, iš jos tiesiog paima visą maistą, kurį jinai yra nusipirkusi ir nueina.